Hei, visi, sveiki sugrįžę į tamsų žaidimą. Taigi mes lakstom tamsoji. Labai pilna. Ai, fucking hell. Vidy. Dviesk. O, lemba. Ir vidy. Štai vidys. Va. O, dar vienas suka. Brrrr. Brrrr. O, viskas, nukrita galvo. Nebešaudė, kai jis mirė. Jėzus Marija, paranoja. Čia eis, ne čia. O, plytų. Plytas gerai kert į zombius. Ate, kur yra? Atras nori. Tau čia kurvai galva. Matau, aš čia slepies. Galvoj, iššoks ant galvos. E, nivelne. O-o. Traukti su šaliu. O. Ką šia? Čia tą ištraukti? O. O-ho-ho-ho-ho. Kur plyta mano? A, kurdy, mirk. Nebėra, ane? Kur mum eit? Niekas nežino? Aišku. Alo, atsikraukim. Baterijas. A, zombis ateina. Numeri. Kur dabar rimta eit? Aš nežinau. Niekas man nesaka. Ai va, čia atsidarė durį. Vaiku, pagaliau, šviesa. Grauna. U, fuck. Užmušiau. O, jezu. Žydys koksai. O, blėk, jį peršikau. Į veidą kažkoką. Davai, aš noriu vabalų atgauti savo. Aš palauksiu, kol pasibaigsiu. Va. O, fuck. Reikia užkimšti skylę. Iš ten išein vabalai. Tai esu kas. Aha, dabar nebeturėtų išeiti. O, kur dabar jis? Brrrr, ai va, velvų. A, velvų. Kokie keliai. Saugokit tu ten gerai, aš nenoriu būti. Uždaužyti. Kur mano plyta? Buvo čia kažkuo mano plyta. Be plytas neįsiu nieko. Jezu, nemačiau. Tuoj čia pralūtinam. Galėsime eit. O jezu, turim tai. Man atrodo, mes galim eiti. It's clear. O, pasidarbavom. Žbutelė į galvą. Davai, atei gausiai į galvą. Į galvą gausiai. A, butelis, kur butelis? Bus gerai, taip. A, į vidų, ne? Per stiklą neinam. A, laiptų. Gerai, gerai. Vėl tamsu. Man nepatinka tamsu, kai būn.
Когда мы еще ищем нагреть труп. О, фоксик. Ха-ха-ха. Бенди его было и мам падет. Кури лайка. О, я не отспаврус, мана. Дайксы. Тен скиле мотал. Деньги сейчас. Губернаторю. Кур домашну. О не, подарю влогой. Дангуфт. Блям. А, будет гарый. Мерк. Райджи гербей. Это машина чинера. Хе-хе-хе. Как гер ее отсократить. Денькише. Это денькише. Во. Машинка. Блямба. Фак. О, из киллов, где вы? Кащи жамел. Зомбен. О, герой, жарбу турю. Traukis. Nešaudyk į dėžį čia, sprogstant yra. Ate. I'm out. Peace. Kaip man išeiti iš čia? Ai, per čia. Cool. Фок. Фок. Блямба. Отсрада чё? Как там отсрада? Иисус Мария. Эй, нам при шотгоном, а то рейкт ман лабай. О-о, man tai nepatinka, nei biški. Bent jau šviesos turiu. Geresnės. Man tai nepatinka. O, čia per tylu. Dar įrangas va padėta. Ką man čia darys? Palagina. Kas čia buvo? Moving again.
Tai dabar čia bus tower defense, ne? Biškai per riebiai. Oh fuck, suka. O jezu. Lė. Tikiuos ta ugnis čia visada, o jezu. Aš gazdinai. Kas čia? Ai tie. Mužiai, gaidžiai. O fuck, mirsiu, o suka. Eik tu savo. Nežinau kaip išgyvensiu šitą. O, jau atsidarė. Va, kad jinai pabėga. Aš labai susikaupęs. Buvau, todėl nematėt mano kovos. Gal matėt biškį, nežinau. Ten. Daugiau to nedarykim. O, zdarova. O, čia gera satelė. Paimsiu. O, mes paviršiu jau. Kaip čia atsiradai? O ką tu galvoji? Gaila net... O, matau, čia bus kažkas. O, sako atidaryti. Velva. Uuu, kiek dėžių. Paks. Uuu, Jėzus Marija. Ką čia sakai? Ko tu nori? Tu kažkoks tempis yra. Lagamins, ne, o... O, radau. Pist. Veik kaip geras daiktas. Nu aš darau, Jėzus Marija, moterė. O, gražiai atrodo. Kada jie medžioja, eik viso. Dabar tas antelika. Kokia zuose. Kur dabar reiti? Man ne čia sėkiai, aš nežinau, kur jis man. Čia kažkur. New generation. Čia va. Peace. What the fuck? Aš palaikiau tu šaudyk. What the fuck, oh my god, koks jis drąsuolis. Pergalė. Kodėl mes negalim užlipti virvę. Girčiau bėg. Vėl čia tų vabalų, nu blembačkai, žiūri jie mane. Nirvuoja čia tie vabalai, pilna jų. Nemok patys sustargyti, aš čia turu savo norą įkvoti. Aida čia vienas, nu gerai tu. Bum. Dengi šia vabalus.
Ха-ха-ха. Турю, конфискует что-то машина. Тебе Гарс Шилд. О, с утрачки. Good job, good job indeed. Поставьте спасту и пальцы спрыгнули. Еще прогорсос. А, не, и велся ты сворит, вышли с нами. Плиту давай ешкуйте, не? Сразу ж плиту. Ничего ира. Акмену будет гарри. О, вейнс. Viskas, da turbūt. Gal net ne čia reikia eiti. Kuris parapolėt. Eik, zosiai į vidų. Va, kėdė įdėkim da. Žodžiu, viską dedam, gal kaip nors išlaikys mane. Nu, tie daug svorį neturi, bet... Pabandom. Nihuja. Не лайка. Кур ман гаут дугу дыку. Не, галечу шлока, машину тебе не считать. А вода мне когда. Да батаре это будет герой, добавил шлакис, вы сказали, но. Бей. Мажи труп. Ты загал до лауга, да, кашко, поешкой. Эй, подейте, поставить, Иисус Мария, не галю. И падет, еще один стоит дрипт. Как всегда. Нера, дейту, не бен там праджас найчу. Ну, бегу от голы, пойму, шукшляди же. Гал даба будет герой. Ну, блям. Когда их тут не бера? Та фак. Нера, дейту, якю. Galėjau dėžių nesusprogdinti ir paimti, bet nežinojau, kad reiks. O, viską sudėjau į krūvą, į dabą laikos. Surodė, ko te reikėjo. O, šiaip ne taip. Į dabą jį sumastė į vidų ateiti. O, visai nenaudinga materiškiai. Aš gal atstrauksiu. Girdi, man nemėti, ką aš galiu tik mėtyti. O! Noriu padėti. Va, geras daiktas. Turim ally. Ally for life, bitches! O ne, snaiperis. Fuck it. Gordon, hold up a second. Laukia. Nu. You can't get through here while that sniper's covering the street. Nu, palauk. Here, bring it closer. Lemba, oho, gerai. Tuoj. А, Иисус Мария. Сук. Yes! Ха! I'm a pro man. Man, I'm a fucking pro. What the fuck? О, я бомба сподверст. Ярс. О, Иисус, как сылк видео. Где турбэкши дальше, бет не сяудикатся на еды на ишу на делес. На ты сюда? Пуп!